nuskęs kruizinis laivas jūroj. Nu ir išsigelbė iš to laivo tik tais amerikons, vokietis ir rusas. Plaukė, da plaukė kiek kažkokios negyvenamos salos ir ten apsigyveno. Mėnesis du, to laivo nuolaužas vis plauk, žinai, prie tos salos. Nu ir žiūr, tartų nuolaižų butelis kažkoks. O, bet jie apsidžiaugė. Staigi paėmė tą butelį atidarę, o čia išlent džinas. Sako, hebra, ačiū, kad išgelbėjot. Aš toks laimingas. Kebra, sakykit, po du norus išpildau iš karto. Nu, tie pasikasę galvą, pagalvoja. Amerikon sako, gerai, džinė, aš norėčiau maišą pinigų ir nema. Džins, jokių problemų. Ir dinga amerikons. Vokietis, aš tai norėčiau bakalą alaus ir namo. Jokių problemų. Pakšt, dinga vokietis. Nu, o rusas toks pagalvoja. Žinai, kad džinė, tie du geri draugai, tavarišiai man buvo. Linksma su jais. Davai, kad tu ješika dėktinės ir tos du gezus atgal į salą. Numeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.